Nu, kažkokia, kokia čia, kodėl tokia tyla tam ofise? Nežinau. Ko jūs tokia tylus? Aš tai tyliu, nes turėjau dramatiškai sunkų savaitgalį. Aš penktadienį turėjau renginį vakare, šeštadienį dieną renginį, vakare Irmos koncertas, sekmadienį turėjau intensyvų. O jūs ko tokia tylus, vyrai? Aš galvoju, sakysiu, jums tyliu, nes myliu. Žinai, tos senos geras. Žinai, ką myliu? Po šeštadienio supratau. Irma Jurgelevičiūtė ir visa dinamika. Su visu Gintautu Broku. Aš labai atsiprašau žiūrovų šiandieną dėl šito balso, bet taip nuoširdžiai nedainavau jokiam koncerte tarp savo gyvenime. Tu plauti jau antrą kartą buvo, ne? Irmos. Aš per šitą jos turą aplankiau ją du kartus. Tai Vilniuje buvo koncertas ir Kaune buvo koncertas. Tai abi įspūdingos dienos, bet šeštadienį, ką mes turėjom kokį potyrį, tai wow. Ta prasme, aš esu buvęs nemažai šiaip koncertų, bet tokiam geram ir tokiam verksmingam, kad stovėčiau ir verkčiau pasikūkčiodamas. Žiūrėk, aš taip dar visiškai nesigaudau, aišku, jie kuria kažką naujo? Ne, tai jinai tiesiog sakė, labas vakaras, draugai, 30 metų nesimatė. Tai va, ta prasme, tai man šitas fenomenas, žinai, įdomus. Dabar čia kažkaip visi prisikėlė tie, kurie buvo populiarūs prieš 10 metų, prieš 15 metų, prieš 20 metų ir renka pilnas arenas. Nu jo. Kas čia per fenomenas? Nes ta pati įva, nieko nekuria, ne? Mango atsiranda, ne, iš kažkur. Kas toksai? Mango. Jo, mango gal nerenka pilno areno iki tokio lygio. Bet visi daro arenose, anksčiau visi bijojo lietuvių daryti arenose, buvo tik keli žmonės, kas arenai darydavo, dabar vienas po kito. Todėl, kad lietuviai visur eina. Mes labai daug pinigų turi lietuviai. Jie mes ypatingai renginius mėgstam, kaip žinom. Taip, krepšinį irgi žmonės veržiasi, tikrai. Sen ironija buvo kažkai. Taip, mes priešingai kalbam, kad lietuviai ištraukti iš namų yra labai sunku. Bet kas čia sužaidžia? Čia sužaidžia kažkokie sentimentai. Tai ar eina ar neina į tą krepšinį? Eina. Neina. Neina? Nu, ar eina? Tu palauk, atsiprašau, labą dieną. Matai, kiek žiūrovų? Svarbu. Svarbu, kam nors. Žalgirio arenoje soldautai non-stop, kur jie neina. Tai reikia suprasti kitą dalyką, kad lietuviai myli žalgirį, o ne krepšinį. Ir lietuviai myli pergalės, o ne krepšinį. Na gerai, matai, kiek buvo šeštadienį su Neptūnu Vilniui arenoje vietų tuščių. Tai bet tai kam čia svarbu? Svarbu? Svarbu. Ažalų dubelių, žiūrėk. Viskas, žinai, sukelta, va, ažalas atvažiuoja sužaisti Vilnių, ar ne? Nu ir net taip neužpildė arenos. Tai, nu, gal ir nelabai eina, aš nežinau. Ne, kad krepšinis nėra toks įdomus. Lietuviai mėgsta gerus renginius, bet, pavyzdžiui, pasižiūri kitose miestuose, ne Kaune, ne Vilniui, kiek susirenko žiūrovų, tai, vat, pavyzdžiui, tokie Kėdainiai netgi, kad pakviestų, kad surinktų žmonių kažkiek į savo areną, šiandien kviečia pas save Didžį Džiovanį. Tai čia tokiam kaip Kėdainiams, jau sakyčiau, rimtas dalykas, tai vat įdomu, kiek šiandien susirinks, nes jie bando pritraukti ne su krepšiniu, o su renginiu. Džiovanis per pertrauką gros? Man atrodo taip. O nėra kažin, kad Džiovanis už pasirodymą gaus daugiau negu jų žaidėjai per mėnesį gauna? Aš šiaip tai manyčiau, kad gal tada kokią nuolaidą padarė arba su Mačiuriu sutarė, kad gal ten, nežinau. Čia kažkaip turėjo sutarti. Kažkaip gražiai, nes nu, Džiovanis nekainuoja ten papigiai. Tai va įdomu, ar tai pritrauks žiūrovus, nes Kėdainiai skundžiasi, kad jie nesurenka, nes šiemet krepšinio nėra. Nu, tai va dabar renginį, gaus pažiūrėsim. Nu, bet bent jau Džiovanis pinigus gaus, nes jeigu Marijošienė vadovautų Nevėžiui, tai... Nu, čia būtų liniau, žinai. Ir tada tikrai sakyčiau, kad reikės palaukti, o greičiausiai ir nesulaukti. Gal, žinai, aš jau jaučiu Jono tą spirgėsi norą nubėgti į Jeep Areną ir aploti visą rytą ir iškolioti visą Vilniaus krepšinį. Bet gal prieš tai pakalbėkime apie gražius dalykus, pavyzdžiui, Telia Play. Ir tai yra mūsų vienas iš laidos partnerių, kurie, kaip žinote, turi filmą, dokumentinį filmą, sukurtą Martino Starkaus pavadinimu Jonas. Ir kaip pats autorius sako, pro rakto skilutę, patiliukais pasislėpus, šiek tiek netgi priminant ekshibicionistą miške su ploščium, yra žvelgiama į Jono Valančiūno gyvenimą. Ir susidaro netoksai įspūdis, žiūrint šitą filmą, kad kameros nėra ir kad apie ją net nežino patys dalyviai. Nu, aišku, jie žino, bet elgis labai natūraliai ir tikrai gera žiūrėti šitą filmą. Tai Telia Play, mūsų partneris, kaip tik dabar visiems, kurie tampa Telia Play vartotojais, siūlo šitą filmą pasižiūrėti nemokamai. Šiaip tavo geras tas taškas, tas pointas, pastebėjimas, kad... Rakursas. Rakursas, sakykim taip, įžvalga, kad kameros nesijaučia tikrai, tarsi ta kamera yra taip arti, bet žmonės daugiau mažiau elgiasi, tarsi jos nebūtų. Man įdomu, žinai, tik tai kaip būdavo, kai Jonas įspėdavo žmonės ten savo svečius, kad apsimes, kad kameros nėra, žinai. Ten kokiam domui parašo, žiūrėk, čia ateisi, čia atsidarys duris, čia kamera bus, bet natūraliai elgiasi, nes domas
įsitempęs buvo kažkiek atrodo, trupučiukai jam tą kamerą ten taip... A, sveika. Toks, žinai, o Jonas atrodo, kad susigyveno su tuo ir kažkaip labai natūraliai ją priimdavo. Ne, reikia pamatyti tą filmą ir kad suprast, pavyzdžiui, Giedrių Šlikas šitą filmą vertino 5,8 balo. Aš lygiai tiek pat vertinu patį Giedrių Šliką. Tai pats Giedrius Šlikas prirašo pastabų filmui, bet galiausiai parašo. Žodžiu, geriau vieną kartą pamatyti, nei bandykit patys. Na, sakau, čia gal Giedrius matai, jis yra kino kritikas, jis daug matęs ir krepšinio, ir filmo apie krepšinį. Jis turbūt vertinat jį kaip filmą, aš jį vertinčiau, kaip tu esi pastebėjęs, labiau kaip video vlogą. Ir tada tu nebeturi tokio aukšto vertinimo kriterijaus, nes nu, tu negali vieną liniją turbūt šito filmo dėti su, tarkim, kino filmais apie krepšinį, tas pats Bilietas ar Sabonis 11, nu, nes vis tiek, ten jau tikras kinas. Čia ar yra... tas pats Jankūno filmas, ne? Ar Jankūno, taip. Ja, aukšto lygio meninis dalykas. Taip, tikrai. Čia yra tikrai šiltas, jaukus, tarsi Instagramo storis, labai didelis, labai platus, labai išsamus ir labai nuoširdus. Nesitikėjau, kad apie Joną Valančiūną man gali būti kažkas įdomaus, bet tikrai buvo. Ir toks paprastas artimas šeimininis, kaip koks pusbrolis Julius prie stalo, vat šitam filmui yra jau, geriau pažįsti patį. Valančiūnas. Valančiūną. Ir visiems užsisakius Telia Play Plus filmų ir serialų paketą, šitas filmas yra nemokamas, o naujiems klientams visas mėno Telia Play yra nemokamas, taip kad užsisakykite Telia Play, žiūrėkite filmus, serialus ir apie Joną Valančiūną ir ne tik. Originalus Telia Play turinys yra jums pasiekimas. Nu ir aišku, Telia Play rodo absoliučiai visą sportą, visą krepšinį, kuris yra aktualus mums. Ir aišku, Žalgirio rungtynės Eurolygoje galit naudoti su planšetėm, su televizoriais, kompiuteriais, mikrobangų krosnelėm, per šitą šaldytuvą galit žiūrėti Telia Play. Nu o dabar Jonai jungiam skaliko režimą. A jau iš karto, aš nuo tikrai, draugų pereinam. Realiai įdomiausios savaitgalio rungtynės, ne? Nes apie Žalgirį pridėjuosim, ten dėjot bus irgi ko, bet tikrai įdomiausios savaitgalio rungtynės šeštadienį buvo Vilniui, sostiniai, kur Neptūnas išsivežė pergalę iš Jeep arenos. Vovoras atvykęs į Lietuvą yra vis dar nepralaimintis, aš nežinau vėlgi, ką tai sako, ar tai kažką sako, ar tai nieko nesako, ar tai yra per mažas laiko tarpas kažką vertint. Bet vat atvažiuoja žmogus, sėdėjęs kurį laiką be darbo, užsienietis ir staiga auklėja mūsų ir komandas ir turbūt trenerius, ir taip galima sakyti. Žinai, Vovoras daro tai, ką kol kas daro visi nauji treneriai šį sezoną. Ar Andrėja Trinkieri, ar Žydrūnas Urbonas, ar Jorgos Vovoras, ar Nenadas Čianakas. Eilė trenerių, kai jie tapo šį sezoną, kai jie perėmė vairą iš kažkieno, jie visi turėjo geras atkarpas. Nebuvo nei vieno praktiškai, kuris šį sezoną. Ar LKL, ar Eurolygų. Jo, čia tas fenomenas sukurtas toksai trenerių pakeitimas ir man atrodo, kai tu matai visą tą istoriją ir jeigu tau reikia kažkokio sukretimo, tai ateičiai tu trenerių atleidimą atrodo tik daugės, matant tokius pavyzdžius, kaip bent jau trumpai distancijoje tai veikia. Kiek tai ilgai išsilaiko, tu turbūt irgi reiktų skaičiuoti pavyzdžių, turbūt dabar čia, jeigu greitai sugalvotai, iš tos gero impulso, kas išsilaiko, tai tikrai išsilaiko Šaras, išsilaiko Duško Ivanovičius, o daugiau po to grįžta daugiau mažiau į realybę. Šaras ir netėjo ant kažkokios labai blogos situacijos, nebuvo Feneris labai šiknoj. Čia toks buvo šį sezoną keistesnis gal pakeitimas. Turėjo trumpą gal prastesnį atkarpėlę. Šiaip iš esmės jie neblogai žaidė. Nu, buvo 50-50, man atrodo, to balansu. Jo. Nu, žinai, Jonas Vainauskas darė tai before it was cool kažkada, ne? Keitė trenerius kaip koinės ir, kaip žinai, pagalvoji, nieko asmeniško, tik tai biznis. Jeigu tai yra sukretimas, kurio reikia komandai, kad bent jau tą trumpą atkarpą tu laimėtum, ir pavyzdžiui, kaip Klaipėdos Neptūnas patektum į atkrintamasis, gal net įsivaizduokim iš kokios šeštos pozicijos, tai toks patėjimas atsisveikint su Mindaugu Braziu pilnai suvokiamas, žinai. Joks nestebukladarystas Vovoras ateis ir jam domoklo kardas virš galvos vieną dieną. Bet šiandien dienai šitas impulsas davė va tokį rezultatą. Tokiems ėjimams tik tais juoda dėmė buvo palikta, žinai, kada, kai Žalgiris pakeitė du trenerius per sezoną, tai tada nieks nepasiteisino. Šileris, Dovcas, Maksvytis, tai ta kryptisėjo taip ir nuėjo, žinai. Nu jo, jo. Nu bet ten ir sudėtėlė buvo, dieve padėk, žinai. O grįžtant prie šitų rungtynių, tai reik pripažinti, aš turbūt pirmą kartą šį sezoną girdėjau ir net komentatoriai Čiapas ir Zajančiauskas buvo nustebę, kai antro kelio pradžioje Džipas tyli. Ir tyli visi. Ir aš taip tokią mintį turiu, žmonės šokiruoti buvo. Kaip Rytas išėjo padėjęs kersant šitų rungtynių. Ir buvo net keli epizodai, va dabar ofise žiūrėjom, pasistabdėm, kur
Deividas Gailius, žmogus, kuris tikrai turi seniorą pažymėjimą, su lasdutė pasiramšiuodamas bėga į greitą polimą, atakuoja Martyną Echodą ir Echodas tiesiog kaip lapelis, kaip šapukas nukrenta į šoną ir Deividas Gailius kūno atsistūmęs pelno taškus greitam polime prieš Echodą. Normaliam pasaulyje tai būti negali, jeigu žmogus toks kaip Martynas Echodas tokio sudėjimo, tokioje situacijoje nesustabdo Deivido Gailius. Rytas tiesiog pradėjo šitas rungtynės su nepagarba, ką sakė ir Giedrius Žibėnas žiūrovams. Gale Rytas turėjo laimėtas rungtynės, praktiškai jo buvo jas ir laimėję, bet iš tikrųjų karma turbūt pasakė, kad už tai, kaip jūs pradėjo šitą mačą, šiandien jūs nieko nepešit, pasimkit pelnytą pralaimėjimą. Gėda Rytui iš tą rungtynių pradžią, bet Neptūnas tą ne pirmą kartą daro. Lygiai taip pat prausė Muilino ir Maudė Kauno Žalgirį, dar prie Brazio Žalgirio arenai. Po dviejų kelinių irgi buvo plus 20. Tai žiauriai nenuspėjama komanda Klaipėda. Ir turi juos gerbti. Bet Rytui tai yra ne pirmas kartas, kada jie pirmą pusę tai prapila. Kiek ir čempionų lygų tokių rungtynių buvo, kur pirmą pusę turi minus 20, antroji pusė tada sugrįžta ir galiausiai kaip taisyklė irgi vis tiek pralaimi. Tai čia kažkaip irgi, man bežiūrint, kad ir sugrįžimas įvyko, bet va tas toks, aš nežinau, mes apie tai irgi esame vieną kartą kalbėję, ten kažkokio tai killerio, žudiko trūkumas, kažkokio tai charakterio. Aišku, Fosteris gavo penktą pražangą likus kiek mažiau negu 2 minutėm, tai ir be jo žaisti galą, aišku, yra didžiulis skirtumas, Rytas su juo ir be jo polime vis tiek yra skirtingos komandos. Bet ir to pačiu Neptūnui žiauriai sekėsi. Tas, vat kaip irgi jau aptarėm tarpusavį, bet dabar įgarsinsim ar ne tos 8 sekundės Vovaro challenge'os, aš nemaniau, kad tokie dalykai iš visi manom yra, kad okei, teisėjai praleido tą momentą, kad jie neužfiksavo 8 sekundžių, įvyko pražanga ir da Vovaras paima challenge'ą, ar ta pražanga apskritai turėtų būti, nes jo manimų turėjo būti 8 sekundės. Ir teisėjai eina, skaičiuoja ten tas 8 sekundės, kada jos pradeda nuo to kamulio atkovojimo į abidvi rankas. Matėm ten, man tai buvo tam tikra mokomoji medžiaga, nes aš neįsivizdavau, kad tokius dalykus peržiūrinėja ir ten būtent teisėjai nuėja, bet peržiūrinėja, kada kamulys ne tai, kad užvaldomo su viena ranka, kada su 2 rankom jau yra užvaldomos kamulys, ne, ir jie ten tas 8 sekundės skaičiuoja. Ir suskaičiuoja. Kitas paskui momentas buvo, kur išmušant kamuolį užrybį irgi. Pirmas sprendimas buvo, kad kamuolys Rytui, tik patys teisėjai turėdami teisę tą epizodą peržiūrėti ir nebūdami užtikrinti, nueina peržiūrėti, peržiūri, pamato, kad nuo Echodo rankos tas kamuolys išėjo. Tai 2 tokie epizodai svarbus pasisuko į Neptūno pusę, kai bent vienas tų epizodų pasisuka į kitą pusę ir ten turbūt būtų laimėjęs Rytas. Nu, aišku, ten dar prie to sėkmės gali pridėti ir fantastinius Sargiūno metimus iš toli, bet aš tai galvoju, kad Sargiūnas tiek nepanašus į lietuvį savo žaidimo stiliumi, tiek jis man panašus į ispaną, kokį nors Jūlą Rodrygėsą savo mentalitetu, kad jis tokius metimus prisitraukia. Kai tu su tokiu užtikrintumumi paleidi tokius vat metimus, kurie šiaip atrodo nelogiški, ispanai jos pataiko su didžiausiu malonumu ir puikiu procentu. Tai čia labai nelietuviškas, sakytum, sėkmės simbolis, kad, kaip atrodė Sargiūno kai kurie metimai. Bet tai yra jo repertuaras, tai nieko naujo. Jo, 3 žaidėjai, Gailius, Tubelis, Sargiūnas 54 taškai kartu ir mes apie Sargiūną jau esam šnekėję, man atrodo, sakau, tai čia yra nu, kitas Marius Grigonis, žinai, su savo to charakteriu, su savo to laisvumu, su savo tokiais metimais. Visiška laisvė, okei, dar tas lygis netoks, bet Sargiūnas visą laiką turėjo potencialą, tas išvažiavimas jam į NCAA tikrai nepridėjo, jisai prarado porą metų realių, dabar jisai vejasi, okei, pasirašęs yra ilgalaikė sutartis su Neptūnu, bet aš stipriai abejoju ir jisai liksame Neptūnę vasarą. Tai jo, Jonas paminėjo apie tą epizodą, kur 8 sekundės fiksuota, tai aš įsivaizduoju, kad čia yra tas pats traktavimas, kada tu galėjai peržiūrėti, kaip, pavyzdžiui, baigėsi atakos laikas, bet fiksuojamas panašiu metu kontaktas ir ta teisėja eina peržiūrėti, ar buvo ta pražanga laiku, ar ta jau pražanga buvo pasibaigus laiku. Tai panašiai su tom 8 sekundėm irgi tas pats traktavimas. Mhm. Va, nu, šiaip tai didelis malonumas žiūrėti į Sargiūną, į Tubelį, į šitą duetą. Aš net galvoju, kad gal jie ir abu galėtų į tą patį rytą persikilt vasarą, jeigu sako, kad Tubelis tikrai eisi. Ir rytą šiaip galvoju, kad ir Sargiūnas vėl nežino, kokios šioje lubos. Logiškas, aš nežinau, kiek būtų. Sargiūnas pasieks, kiek jis toli nueis kaip krepšininkas, bet kad jį bus žiūrėti įdomu, mat šitą tai aš garantuoju. Čia įdomus. Tokių lietuvių mes neturim, su tokiu įžulumu veide. Jo, ir tos Sargiūno situacijoje dar domėjosi Rytas dar anksčiau, jam grįžus iš NCAA, kai jisai sprendė, kur nuėti, tai domėjosi tiek Žalgiris, kuris buvo trumpai priglaudęs į, kol jisai surado klubą, tiek ir Rytas domėjosi, tai Sargiūno tas įėjimas į Rytą tikrai būtų
įdomus, dar užsimenant apie patį ryto charakterį, tai nu, man atrodo, kad labai tos rungtynių pradžios susiję su tuo, kai tu savo žaidimą grindi emocijoms ir pozityvu, tai su pozityvu tai labai sunku kontroliuoti rungtynes realiai, nes... Ką tu turi meni? Kai viskas per gerą emociją, per pozityvą, per... Rytas realiai eina į priekį ne per savo gynybą, jie kontroliuoja rungtynes tikrai ne dėl gynybos, jie kontroliuoja tik tais tada, kai mačas paeina, kai pati pradžia paeina, kai laisvas krepšinis eina, si tribūnos užsikuria ir kai rytui tik tais kažkiek nepaeina, varžovams pasiseka, sumeta ir sudėtingesnius metimus, rytas labai greitai subliūkšta, nes neturi plano B. Tai rytas tuo remiasi jau eilę metų, žinai, ir savome kieme LKL dažniausiai to užtenka, bet kai ateina vat, čempionų lygos, jau kiek mes kalbėjom, dažniausiai to neužtenka, nes reikia rodyti kažkokį brandesnį krepšinį. Bet kažkas panašaus, sakyčiau, buvo su Žalgiriu prie Kazio. Tas pas buvo pasidaręs, LKL jie vargdavo. Ir čia, žinai, gali kalbėti, kaip dabar Trinkieri irgi Eurolygos stringa, bet su Trinkieri LKL klausimų nėra. Ok, rytas čia kažkokį davė iššūkį, bet iš esmės visos komandos yra šluojamos ir tai man kalba apie tam tikrą sistemą ir sistemos buvimą. Kas prie Kazio jau irgi buvo su tą pačią emociją? Mes ateinam, nusiteikę arba ne, du kėlinius tampomės, paskui gal laimim, persilaužėm kažkaip, bet irgi buvo tas pats ateimas. Aišku, tiek yra mažytės smulkmena, tai Žalgiris yra Eurolygos komanda ir koncentruojasi Eurolygą. Rytas nieko daugiau nebeturi. Dabar nebeturi, ir, tikrai. Žinai, man tas pasakymas, kad gal nuvertino, gal neįvertino Klaipėdos Neptūno. O kur jūs čia dar žaidžiat, ko jūs čia daugiau užsiemia taip jau gyvenime, kad jūs čia turi teisę kažkur dar neįvertinti Neptūno, jūs daugiau nieko neveikit. Čia yra jūsų vienintelis daržas šiuo metu, broliai. Tuos tokius vertino, neįvertino, turėtų vieną kartą išmesti visi iš jūšlių dėžę ir net nevartot kaip pasiteisinimo kažkokio. Ta prasme, tai jeigu mes kiekvienas atėjęs į savo darbą ar ne, aš tą dieną nusiteikiau, aš nenusiteikiau, aš dėl to kažko nepadariau, to nepadariau, kas čia per pasiteisinimai, ta prasme? Neįvertinu, pirmadienį nepadariau darbų, nespėjau. Tai va, nu ką, Neptūnas įneša sumaišties, dabar jau savas kiemas, mūsų ekspertai lietuviško krepšinio turės ką veikti, nes tikrai LKL labai įdomu bus stebėti likus vienam turui. Ir niekas negali dabar pasakyti, kas bus šeštas, kas bus... Aštuntas, aišku, Šiauliai prisidirbo kaip turi būt, Jonavos įbėt su ta pergalė praeitą savaitę prieš Wolves ir Šiaulių pralaimėjimas Mažeikiam, dabar taip viskas sudėliojo, kad nebeturi praktiškai Šiauliai realių šansų patekti į play-offus. Nu, dar liko daug rungtynių. Nu, bet vakar atidavė pergalę. Bet jau dabar taip tvarkaraštį perbėgau, paskaičiavau, pažiūrėjau, ką Jonava daržais, pažiūrėjau, ką Nevėžis, ką Šiauliai, nu... Taip jau gaunasi, kad Jonava į play-offus vis dėl to įsikrapštys ir ko gero tai padarys iš aštuntos pozicijos. Šiaip aš net nenustepčiau, kad galutinė turnyro lentelė gali labai panašiai atrodyti kaip ir dabar. Spėčiau, kad tik tai Klaipėdos Neptūnas turėtų galiausiai likti šeštoje vietoje. Ne Mažeikiai, kurie dabar tenai yra, nes tikrai neblogai, simpatiškai atrodo susiklyjavę, dabar dar prisijungus Niukirkui Neptūnas. Solidis sudėtis ir aš taip visai net norėčiau matyti jų, ir būtų labai teisinga matyti Neptūno kovą iš šeštos vietos, pavyzdžiui, su kokiais Wolves dėl pusfinalio. Būtų tikrai neblogas ketvirtfinalis. Čia Wolvesai dabar nusinešė Lietkabelį, bet lygiai taip pat, kaip pasiekė įspūdingiausią pergalę klubo istorijoje, lygiai taip pat prisidarė didžiausią gėdą klubo istorijoje per vieną savaitę, kai pralaimėjo Jonavai. Nestabili komanda. Jo, išvyko į antrą kartą Jonavai šį sezoną. Jo, dar jeigu dar trumpai užbaigiant su Neptūnu, tai jiems vis laiką atrodo nedaug trūksta žaisti su tom top 4 komandom. Jie tą brandolį turi, veteranai jie sensta, nesensta, bet jie tuose svarbiose mačiuose vis tiek patirtis duoda savo, ypatingai play-offose. Tai dabar slošia gailius, atrodo, kad Vovaras daugiau pasitikė tais veteranais, Sargiūno ir Tubelio duetas puikiai veikia. Nu, ir tikrai nemažai žada šitas Neptūnas, kad gali sukurti gerą ketvirtfinalio seriją su kažkuo. Ar tai bus su Ryto, ar tai su Wolves. Nesvarbu, Mažeikiai, jiems Mažeikiams tu paminėjai Niukirką, Mažeikiams porą pergalių, sakyčiau, jau ištraukė Antetokumpo. Vakar vėl nuostabus jo mačas, kur atrodė Šiauliai dominuoja, bet sugeba sugrįžti ir tiesiog palieka be pergalės Šiaulius, kurie buvo iškovoję šitą pergalę, būtų arti to aštuoneto. Gal dar norėčiau Žydrūno Urbono paklausti, kaip jisai vertina Alekso Antetokumpo pasirodymą. Man dar būtų irgi smalsu išgirsti trenerio vertinimą, kažkaip spaudos konferencijoje negirdėjau, kad kolegos pasiteirautų pas Gabrielę Viknevičiūtę, specialistas Žydrūnas Urbonas, visai neseniai mis meč laidoj, sako, kad tai mes galėjom pasimti Antetokumpo, čia mums jį
praktiškai uždyka ir dar damokėt siūlė, bet nenorėjau ten rūbinės gadinti, nenorėjau, nereikėjo mums tokios pozicijos žaidėjo, nes jis labiau ketvirtas ir šiaip, žodžiu, čia vos neuždyka galėjom pasimti, bet nepasėmėm čia tas marketinginis ėjimas. Čia bolų lygio būtų ir taip toliau. Ir atvažiuoja Aleksas Antetokumpo į Šiaulius su Mažeikiais, suvaro 4 tritaškus iš 5, sušeria 23 taškus Urbonui į veidą ir išsiveža Mažeikiai pergalę į Šiaulių. Geriau atsakyti treneriui Urbonui į šitus pletkus Aleksas Antetokumpo negalėjo. Aš įsivaizduoju, kad ir jam, ir Jaručiui, ir Mažeikiam žiauriai saldu buvo ne tik dėl to, kad turnyriškai tos pergalės reikėjo, bet ir dėl to, kad tu realiai tieškentausi. Įdomu, ar Jarutis, ar kažkas kitas iš komandos išvertė šituos žodžius Antetokumpui. Ta prasme, kad vat, mūsų būsimų oponentų treneris aš net nebejoju. Pasisakė taip, taip ir taip. Kad Jarutis tą padarė, aš net nebejoju, nes būtų kvailystė to nedaryti. Tu tiesiog užkursi žmogų, duosi motyvacijos. Pirmą trajaką pataikęs Antetokumpo atsisuko būtent link Šiaulių suolo ir tą ležuvį iškišo po pirmo trajako. Netkreipiau dėmesio, bet jeigu tai padarė, tai šiau nori. Šiaip pozityvus atrodo labai žydės. Aš pasitaisysiu ne dvi pergalės, atišė tik antras mačas buvo Antetokumpo pirmajame irgi. Jis gerai atrodė su Wolves, tada jie pralaimėjo, bet... Nu, dar bet tik... ten dar galėjai galvot, kad Fuksas žiūrėjo tas rungtynės, ten tokie neužtikrinti atrodo. Šitas mačas parodo, kad jis šitam lygį laisvai gali žaisti, nors patys Mažeikių vadovai jį pasikvietė, sakė, kai pirmiausia, kad tai yra daugiau marketinginis įjimas. Dabar matant, kokį tu gauni kūną tokiame LKL'e, tai nu, jis gali tikrai žaisti stabiliai ir solidžiai. Ir čia žinai, okei, tu gali abejoti to žaidėjo kažkokiais tai gebėjimais aikšteliai, ne, nu, ten sakyt, vat, gal jis netinka mūsų komandai ten. Gal jis ten pernelyg savanaudis, kas nu, čia irgi bent jau vat, dvikovai su Šiauliais atrodė, kad tikrai jis tą kamulį pasiema, galvą nuleidžia ir varo kaip bulius per visą aikštelę, nieko aplinkui daugiau nemato. Bet palygintai su bolais, vat kaip sakai, žinai, jie yra pozityvus, ne? Visi broliai ant to kumpo jau kuo pasižymi, kaip žiauriai geri bičiai, ta prasme, tai visi keturi yra tokie, kur atrodo, tu prie jo prieitum, į rangą paspaustum ir pakalbėtum ir jis tave per petį apsikabintų ir būtų geriausias tavo bičiulis tas 20 sekundžių, žinai. Tai sulygint su bolais, kur ten atvažiavo, žinai, arogancijos viršūnios visi ir ten vaikas iš vis buvo, ten iš vis net nėra ką lygint, žinai. O čia sulygint su bolais ir tokius prikalbėt blėnius, tai tikrai smagu, kad nu, tas atsisuka atgal, žinai, ir grįžta bumerangas tau už to žodžius. Šiaip sakau, viena vertus, nieks nepaneigs, kad Urbono atėjimas į Šiaulius tikrai iš toj komandai, pirmiausiai sugražino šiauliečių pagarbą krepšiniui vėl, nes nu, tikrai atėjo pergalių ir ten tie keli laimėjimai prieš Pasvalį, Jonavą. Ir išėjimas į tą patį Final Four, nu, kad ir prieš Jonavą, kad ir prieš tokią Jonavą, kokia tuo metu jinai buvo mirusi, bet tai vis tiek yra faktas, Urbonas tą padarė ir nieks to netims ir tikrai tam finalo ketvirtę normaliai pasirodė. Bet dabar jau tokių bairiukų prasideda, žinai, vėl mes grįžtam prie tų spaudos konferencijų, kur ten tų klėdėsių, žinai, nori, nenori, bet tenka išgirsti nemažai. Ir to tokios vis tiek atsisukimo į save, žinai, aš man patinka, kai žmonės pasigiria savim, bet koncentracija kartais į save atrodo gal ir kiek per didelė komandiniam sporte. O kitas dalykas, tai ėjimai, kad ir rinkoje, nu aš tikrai nesveikinu gerbiamo sporto direktorius sprendimo pasikviesti bičią, kuris ką tik Rusijoje žaidė, bet kuriuo atveju, žinai. Kažkai toks. Taigi tas... Amerikonas. Nu, ką tik pats atvažiavęs, kaip to pavardėjo. Šonas Arms. Kažkoks, tai aš net labai ten nesigilinau, bet faktas tas, kad jisai ką tik žaidė Rusijoje. Ir tai tampa trečių žmogum LKL'e. Bakneris buvo pernai Wolves. Ir Šakečius Lietkabelį. Kur mūsų GM'ai nusispjauna į šitą faktą ir persivelka tuos žmonės, kurie žaidė Rusijoje. Ir tiesą sakant, aš dėl jų pačių, dėl tų žaidusių Rusijoje, amerikiečių, ten Šakečios, aš nebūtinai darau didelę problemą, nes jie gali būti, kad nesiorientuoja, situacija atvaro dėl tų pinigų ir ramu. Aš daug priekaištų jiems neturiu. Aš labiau galvoju, kad mes va tokiais ėjimais rodom pavyzdį,
visiems potencialiems Lietuvoje norėsiantiems žaisti legionieriams, kad mums nebus problemos, jeigu jūs būsit pažaidę Rusynę. Mes jūs galėsim vis tiek pasimti. Va čia yra bloga tendencija. Mes turėtume rodyti, kad jokių šansų tau nebus broli žaisti LKL, ar ten kitoj normalioj lygoj, kitos lygos tą patį, manau, irgi galėtų daryti, jeigu tu Rusynę žaidėjai. Bet tokie pavyzdžiai rodo, kad pro raktos skylutę, pro visokius urbanus tu galėsi praeiti LKL, žinai. Ar ten purlius, ar Žiauberius, ar kas ten dar kur, tos sprendimus priiminėjo. Aš nežinau, to žodėjo realiai net pavardės, nežinau. Šonas Armandas. Armandas, bet aš jau įsivaizduoju, kad tokių Šonų Armandų tu gali rasti šimtais per visą pasaulį, ar ne? Ir sėdinčių ir Puerto Rike, ir Venezuela, ir Pietų Korejoje, ir Taivane, ir whatever. Taip, taip. Tai tikrai pasirinkimų yra ir tai nėra, kad vienintelis, kurį tau reikėtų atsivežti ir kuris dabar tau pakeis kažkaip tai gyvenimą. Ir linko aš suku, Urbonas tokį sprendimą priima, aš suprantu, kad tas Armandas suviliojo. Europos taurės žaidėjas buvo sezoną pradėjo Europos taurėje, tipo. Dar teoriškai gal ir neblogo lygio ir tau gali padėti išeiti į play-offus, bet tu praktiškai nebeturi šansų iš jos išeiti. Tai kam tau šaudintis? Nu kam? Pavyzdžiui, duosiu pavyzdį, Skersis. Kalbėjom praeitą sezoną, ar šį gal net, galėjo žvėriuką pasimti tikrai gerą krepšininką iš Rusyno. Kalbamės, čia geras ėjimas būtų ar nelabai, nu, tipo, lošės Rusynė. Nu, blemba, sakau, nu, man tai atrodo, kad labai blogas sprendimas būtų ta marketinginė pusė. Vis tiek yra savivaldybė, miestas, taip toliau, nu, kokį pavyzdį rodo, žinai. Sako, lygiai taip pat galvoju, ir tik dėl to, kad tas žmogus Rusynė lošės, jis jo nepasiėmė, nors tikrai būtų padėjęs. O čia, žinai, sporto direktorius tokį judesį padaro, kaip ir apie Bagnerį, kaip ir apie Šakičių, kalbėjom tada, nors čia atsiranda Mrozevičius, kur aiškina, kad nekalbėjom, nežinau, ar labai klikavom, ar neklikavom, bet kalbėjom. Tai ir dabar tą patį galima pasakyti. Nu, neturėtų būti taip. Neturėtų visokie Armandai čia atvažiuoti tokioj situacijoje. Ir ne todėl, kad Armandas gyvulys. Aš laikausiu, sakau, aš niekad nepagalvojau iš tos kitos pusės, man labiau būdavo, kad žaidėjai. Jų yra visokių, jiem ten nusišvilpt ir aš nesigilinu ten, tai žinai, ar jiems svarbu ar nesvarbu tas karas. Jie ten, kai kurie gyvena kažkur už 100 km, 1000 km ir jiem tikrai visiškai nusišvilpt, jiems svarbu pasipildyti kišenę. Bet čia turbūt teisingiau yra tas tavo taškas, kad tiesiog tada jau kaip iš klubo vadovo pusės, kur tu suprasdamas va, to sprendimo galimus kažkokius tai atgarsius, turėtumėj turbūt tokių dalykų nepriminėti. Tai čia turbūt va, teisingiausia iš tos pusės pažiūrėčiau taip. Tai va, o šiaip, tai tiek turbūt apie LKL, gal paliekam Kiebrai dar pakalbėti, ne? Ar dar nori pakalbėti, kaip Wolves į Lietkabelį prausė po dušu vakar? Įdomiausia yra, kad kalbam apie įdomiausią savaitgalį rungtynės, kalbam apie Šiaulius, kalbam apie Rytą su Neptūnu, o ne kalbam apie Wolves su Lietkabeliu ir kad bus taip prastai. Nu, ta prasme, tu čia kovoji dėl to, kad išvengtum Žalgirio pusfinalyje. Ir taip nuo pradžių viskas aišku, tai, nu, Čanako žiūrėjau spaudos konferenciją, nu, matėsi, kad žmogų nervas paėmės, jam buvo sunku kažką ir pasakyti. Sako, aš dar negirdėjau tokios pičlės Čanako. Šalta galvas, sako, aš karšta galva nieko negaliu jums pasakyti. Nieko. Ir matosi, kad žmogų labai skaudu, nes tai, kaip atrodė, Krisas jau nuo lentos užmetinėlė jūpus tokiame mučia. Aš norėjau sakyti, ką tu pasakysi, kitau ką tik vat, po panosį užmetinėja nuo lentos. Ir ten kaip tik paskui kamera labai puikiai nusisuka į Čanak ir Čanakas matosi, kad jau viduj viskus pasiži, žinai. Bet nu ką. Jau Lop City buvo Vilnius, nema, wow. Nu jo. Kur tikrai Lietkabelis dar savaitės viduryje ne, gauna dovanėlę, Sibetas pasiema vilkus ir vat, tas skirtumiukas sumažėja. Tu turėjai laimėjęs pirmas dvi rungtynės prieš vilkus. Atrodo, tu tarsi ir turi pranašumą prieš juos, pasiėmi trečią, susilygini ten praktiškai ir tu tikrai kabinėsi tą kovą. Dabar vis dar turi tarpusavio pranašumą, tai kaip ir dar nėra situacija bloga, bet paleidai didžiulį šansą šitoj kovoj, kova esminė, išvengt Žalgirio pusfinalį. Tarp kitko, čia dar apie Šoną Armandą, kai išnekėjom, kokios jos moralė ir kokios jo pažiūros į karą. Tai jo pažiūrų, manau, kad iš vis nėra spėčiau. O pas Gagičių ir Čianaką spėčiau, kad gali būti pažiūrų. Čia jeigu taip apie Lietkabelį padiskutuosim. Nors jie nei Rusijai nežaidė, ten labai nei kažką. Bet... Aš nemanau, kad pas Čianaką gali būti. Jisai galėjo išvažiuoti Caską po Lietkabelio. Ir jisai sako, aš nevažiuosiu, nes būtų labai neteisinga prieš Lietuvą, kur aš dirbau tiek metų, ir dabar išvažiuoti į Rusiją dirbti. Tai iš Čanako pusės aš nemanau. Nu, matai, dar gal kitas dalykas, kad jau jeigu ten nuvažiuosi, tai tu niekada čia nebegrįši. O dar gal norėjo čia grįžti. Ir Žalgirio variantas visą laiką buvo kalbamas, kad Žalgiris ir Čanakas galėtų kada būtų susieti, žinai.
ir gal net koks Rytas ar ten tas pats Lietkabelis, žinai, tai dar ir dėl to turbūt ir iš pragmatinės pusės. Gal jo, bet sakau, pas Čanaką atrodo, kad ten tos vertybės lygtais normaliai sudėliotos, žinai. Nu, apie 99-us reikėtų kada pasakyti. Nu, tai ten apie 99-us jau visi serbai tu turėtų ką pasakyti, čia jau kita tema, žinai. Tai, nu, vat, vėl... Tai čia grįžtame į rungtynės labai trumpai tik tai. Vėl savaitgalis bus įdomus Vilniaus derbis, Rytas gavo niuksą ir gerą, galbūt ir gerai, per gerai buvo pasijautęs po to pralaimėto mačio Kaune. Nu, Vulks, sakau, trūksta stabilumo, trūksta tokio užtikrintumo, bet nu, turbūt apie visas LKL komandas dabar tą patį gali pasakyti išskyrus Žalgirį. Rytas irgi atrodė, kad tai yra stabili komanda, bet va, ateina toks Neptūnas, nu, sunku paaiškinti. Nu, bet žiūrėk, mes šiaip Rytą labai čia kalam, labai audžiam, bet jie vis dar be Normanto ir be Kaulo. Tai rimta, tai čia nėra kažkaip lyg tarp kitko, čia žiauriai svarbus du žaidėjai, žinai. Yra šiek tiek argumentų, kodėl sunku jam. Paskutiniu metu. Jo, tai va, didelis klausimas, ar jie galės žaisti savaitgalį. Vulfs irgi, jie vis dar yra tam laukime, matant, kaip gerai atrodo Krisas, bet kaip prastai atrodo Kariniauskas, jiems Žagaro labai reikia. Tai neaišku, kada Žagaras pasijungs. Nu, bet tai bus, man atrodo, čia toks geras apšilimas. Savaitgalį pamatysime, kas mūsų laukia LKL pusfinalė, viskas važiuoja link to dabar. Šiaip tai Vulfs savigarbą parodė pagaliau. Jau aš maniau, kad ten nebus taip, kad ten jie taip ir baigs dėjęs kers ant krepšinio. Bet ne. Po trečiadienio tikrai, nu, čia buvo ir tuo pačiu pyktis ant savęs, sportinis pyktis, tai pažemino Jonavoj, nu, vis dėlto kažkokios tai savigarbos turim turėti. Aišku, nieks nesitikėjo, kad 40 taškų Lietkabelį maus. Mm. Bet pagarba už pagarbą, ką? Man atrodo, pas Vulfs yra atsiradęs Jonavos kompleksas. Jie nesvarbu, ta prasme, gali žaisti gerą atkarpą. Pačiavičiaus klausė, sako, su kuo norėtume, labiau nenorėtume žaisti play-offose, su Žalgiriu ar su Jonava? Su Jonava, sako. Tai nuo Jonavos, nuo Vulfs atsiradimo alkelė. Jonava prieš Vulfs dabar yra rezultatas 6-2. 6-2 Jonavos. Ta prasme, kur biudžetų klausimas, kur ką. Ir atrodo, nuvažiuoja Vulfs po geros ir atkarpos irgi pralaimėjo Vilnių. Jie buvo ką tik Europos taurį užsidarę ten trim pergalėm iš eilės. Jonava be žaidėjų. Jonava be žaidėjų, be ko vis tiek atkala tą Vulfs ir po to gauna nuo visų kitų iš eilės, žinai. Tai dabar palauk, kiek čia buvo paskaičiuota paskutiniu metu Jonava pralaimėjimų ir pergalių santykis, koks? 17-2? Kažkas tokio? Ir abie buvo prieš Vulfs. Ir abie prieš Vulfs. Kažkas tokio, jo. Nu, čia kosmosas yra. Tai... Ir nesvarbu, kas treniruotų Vulfs, ar Kemzūra pernai, ar ten palauk, kas ten dar... Ir Kurtis buvo, ir Kurtis, kaip prie žemelio anytį gavo. Ir Leonavičius, no. ir Pacevičius, visiems Šeškus numauno kelnytės, no. ir tą tokį lengvą, žinai. Jo. Tai va. Ir po to su Vaidu Vaškevičiumi kalbu, atmen kažkaip apie Virgį Šešku. Nu ir sako, nu jis ten labai gerų santykių su Vulfs palaiko. Nu tai tie geri santykiai, kai ateina rungtynės, pasibaigia matomai. Nu jo, jo, jo. Oi, ką, eisim į desertą toj? Einant į desertą, prie deserto kas dera? Kokteilis, nealkoholinis kokteilis. Tikrai nealkoholinis kokteilis. Su kokio ogyte, pavyzdžiui, galbūt su kokiu šiaudeliu gražiu išvaizdžiu. Bet linko tu suki, Jonai. Kokie vat ledai rūkstantis iš taurės irgi vat kaip šioje nuotraukoje. Jo. Bet čia nereklama kokio nors prekės ženklo, Jonai. Iš tiesų taip. Karoli, atsisukė ekraną. Na tikrai. Atsisukė, Karoli. Aišku, kad mes grįžtam prie mūsų karūnos vertų barmenų, Crown, Worthy, Bartenders arba CVB barmenai. Mobilus baras, kiečiausia įmonė Lietuvoje, kuri gali jums pasiūlyti tiek privačiai šventei, tiek galbūt vienas sėdėt sodyboj, norit kažkaip prabangiau, vienas leist laiką. Geras kodėl numeris ne? Būtų, blemo. Nu, pasiėmė, susirandė, ar tai Facebook'e, ar Instagram'e, CW barmenai. Ir jie atvažiuoja, pastato stalą. Ir tu ilgai vienas nebebūsi. Ir tu tikrai prisistatys koks nors algelis iš kitos gatvės pusės, mikliai. Tikrai aukščiausias lygis. Kiek esu susidūręs, jau daug kartų esam pasakoję, vedu daugybę metų privačius renginius, daugybę metų čia šiti mano kolegos yra šitoje rinkoje. Turi neįtikėtinai aukšto lygio profesionalius barmenus ir aišku, pačius kiečiausius receptus, pačius skaniausius kokteilius, niekas net arti jų nėra. Pritariu. Kiek buvau kitur, ne tas, tu jauti lygi čia. Tarp kitko, mūsų sąskrydyje, birželio 15 dieną, CVB barmenai irgi bus, tai kas dalyvausia sąskrydį, galėsit susidurti su vat, kolektyvu. Nu ir šiaip, aišku, visokie vat, sprendimų turi prigalvoja privačiom šventim. Šampano, mandra rata, ugnies. Piramidės ratas. Jo. Štai taip jisai yra įvardintas.
Ir čia yra labiau meno kūriniai negu gėrimai šiaip jau. Į tokius va, net gražu yra žiūrėti. Jo, nu atkaltas sistemėlė kaip ir kad estetiškai atrodytų. Ar tai ogytė, ar tai kažkoks tai papuošimas, spalvos, gėlytės. Nu tai yra kažkas tokio. Ir aš dabar jau net nelabai susiduriu su šventėm, kad nebūtų privačių švenčių metu mobilaus baro. Nu beveik, nežinau, 90%. Tai paskubėkit rezervuoti juos. Vasarai, kiek žinau, jau tenai, kaip sako amerikiečiai, zabaita, bet kovo, balandžio, gegužės mėnesiais. Kaip sako lietuviai, open. Gana open. Taip, gana dar prieisit. Tai pasiskambinkite su Hebra, pasiderinsit. Gal kažkokią tai net nuolaidą turim, Jonukai? Turit, tai reikia pasakyti savo Basket News, arba tiesiog sakykit, girdėjau per Basket News ir viskas bus aišku, pėmė eurų nuolaidą iš karto užsakymui. Juos rasti galima Facebook'e ir Instagram'e, paprasčiausiai parašykite žinutę ir su jumis tikrai operatyviai vyrukai susisieks. Taip, CVB 20 metų Lietuvoje, Basket News'as beje kitais metais irgi mini 20 metį, turim šitą bendro. Ir net galvoju, galim paprašyti ir žiūrovų, mums gal komentaruose parekomenduoti kokį nors vat, modelį, kaip mes tą 20 metį galėtume atšvesti. Mes čia tokį turėjom irgi mažą pokalbį, ne? Kol kas mažą. Ar kokią galę imt, ar gargarą. Ar areną. Ar uostą. Tai ar Molėtų kosmodromą ten tą supranti. Ar tą patį Dariaus ir Girėno aerodromą. Vat kažkaip prisimt. duokit mums minčių, nes tikrai 20 metis artėja reikia pašvest su CVB. Aišku. O dabar, vyrukai, aš labai noriu jūsų ašarų ir trumpo, gal tokio, nelabai išsiplečiant, bet trumpo ir aiškaus pasakymo. Kodėl Žalgiris taip apgailėtinai atrodė Münchene iš tikrųjų penktadienį? Vaizdas taip verktinas buvo, ten tas rungtynės analizuoti net nėra ką ir aš nežinau, ar čia yra ką labai... Jo, bet kas nutiko? Blemba, visiškai kitas vaizdas vėl. Tai man atrodo, kad geriausias įrodymas, kaip Žalgiris atrodo, kai vienas iš tų kelių rungtynių per sezoną vyksta, kai Kynas Evansas nežaidžia savo lygių. Ir kitas dalykas, kai taikliausia tritaškininkų Eurolygos komanda nepataiko, tai šitie du dalykai susidėjo į vieną. Ir gaunam tą rezultatą, kur nu, tikrai nevartotinas krepšinis, kaip Žalgirio buvo šį sezoną Berlyne, taip ir antra išvyka į Vokietiją, šį kartą į Müncheną, irgi nevartotinas krepšinis, nežiūrimas. Viskas prasidėjo nuo to nepataikymo, kaip ir sakai, pirmą gelinį 0-6 trajekai. Pirmi keturi visiškai laisvi, visiškai geri metimai. Net kiti du irgi yra darbiniai geri metimai, kuriuos įprastom sąlygom tie žaidėjai susimeta. Visi šeši metimai yra iš esmės tvarkingi, pateisinami, gerai išvesti krepšininkai. Nei vienas neįkrito. Trys pražangos pulime statant užtvaras. Aš neprisimenu, kad per vieną kelinį tiek atveju irgi būtų buvę. Žalgiriui taip nutiko pirmam kelinį, kur po trečią jau ir trinkėrį matosi, kad teisėjų į veidą kišo šituos tris, nu kiek galima. Teisybės dėlė antroji pusė teisėjai tarsi gražino skolą, nes pradėjo šilt tokias pražangas jau Bayernui, bet antram kilnį prasidėjo tą kažkiek klaidų pasiutpolkė, aš ten nesuprasdavau tikrai, kur ir nuo kamulio jauta ir pakilęs į orą tu ieškai, kam tą kamulį nusimestų, jį nusimeti tiesiai varžovui į rankas ir tiesiog iškrapštamas kamulys tau iš rankų, ar tu Samneris, ar tu Evansas. Tai va čia turbūt buvo, kur tikrai nustebino komanda, kur staiga jinai tampa kažkokia tai išgazdinta, išsigandusi, nepasitikinti savimi, sutrikusi. Nežinau, gal ta pati Šmito trauma irgi kažką išmušė, žinai, irgi tikrai nepadėjo su pasitikėjimu. Bet sakyčiau, jeigu dar pirmas kelinys visiškai pateistimas, tiesiog tu nepataikiai, antram kelinį kas darėsi, tai jau ten tokie seni geri to Žalgirio laikai, kai neturi kas persivaryti kamulio ir visi tratina, kas tik nori, perima iš eilutės metų iš krepšio. 8 F per 2 kėlinis, to prasme 21 taškas, čia yra Eurolygos sezono antirekordai, abu šitų dalykai. Ir jo, ta Šmito trauma galbūt kažkiek galėjo išmušti, bet su dideliu pasitikėjimu Žalgiris atrodė pradeda rungtynes. Šmito įsibėgėjimas ir bandymas krauti iš viršaus labai greitai nuleido Žalgirio žemės Seržas Ibaka. Tiesiog sustūmė tą kamalį į parketą ir viskas pasibaigė Žalgirio pasitikėjimą savo jėgomis. Bet ten toks buvo užtemimas, rolo, aš nežinau. Seržas po krepčiu stovi niekur. Tu žinai prieš ką tu eini kažkiek, ar ne? Nu, supranti kaip ir. Bet ten kaip buvo... Kaip Košaras pasakėjai. Aš nesuprantu. Žinai prieš ką tu žaidi. Nuleistas buvo paminėjai tuos 8 naudingumo balus Žalgirio per pirmus du kėlinius.
Dabar čia mūsų duomenų analitikas Laurinas, kuris atlikinėjo praktiką, surinko labai daug įdomių skaičiukų ir vienas iš tų skaičiukų yra tai, kad Žalgiris yra blogiausiai išvykose žaidžianti komanda, jeigu tu juos vertintum grinai pagal naudingumo balus. Nieks nerenka tiek mažai naudingumo balų išvykose, kiek šiemet renka Žalgiris. Ok, nusileidžiam net Asveliui ir Albai? Visiems iš eilės. Na ką aš čia klausiu, mūsų Asvelis du kartus atskalbė Albą plauk. Irgi? Vieną kartą Alba. Ai, Alba vieną kartą. Iki antro nedaug truko. Ne, ar kažkuris palauk, kas asis. Ne, Asvelis du kartus Alba nedaug truko, kad dar irgi būtų antrą kartą dėjus. Ne, nu nėra čia ką šnekėt. Šiaip tai man įdomesnis skaičius yra Edmundo Samnerio per 11 minučių minus 6 balai eilinį kartą, žinai. Nu kaip taip su legionieriais nepavyko pataikyti, tai va čia labai skaudu iš esmės, ne? Longas, Samneris, net ir tas pats Menekas turbūt, kad ir daugiau tikėjomės, ne? Visas šitas sezonas toks blemba dužusių vilčių dabar jau gaunas. Turbūt jau apie play-offus, play-inus kalbos pasibaigusios visai. Ir žinai, pasibaigusios, bet žiūrint, kaip dalina visi kiti varžovai tuos taškus, tai nu, šita nesėkmė nu, labai skaudinės turėlį atidarai kelią Bayernui, pat save užsidarai, nors pergalės atveju tu būtum superiniai situacijoje. Panašu, kad čia metu užteks 16 pergalių, kad tu atužimtum 10 vietą. Ir tada gal net 15 gali būti. Mes čia kalbėjom, kad čia 17 yra privaloma, kitaip net negali būti. Ir tada galvojom, mes Albai su Asvėliu 3 taškus atidavėm. Šitiem grybam 3 taškus atidavėm. Jau aš net nekalbu apie Valenciją, ten, kad pralašėm Kaune minus ten 20. Makabijui be Boldvino, kad pralašėm. Makabijui su Boldvinu pralašėm. Bayernui, bet nu, dabar jau viskas. Jo, ir ta trinkėrio tokia, tas monologas parungtynių vienas tokių keistesnių, jisai jau irgi realiai uždarė tas viltis, kalbėdamas daugiau apie ateitį ir tos frazės, turime suburti geresnio komandą, turime gražinti žaidėjus į aukščiausią lygį, nemanau, kad reikia žaidėjus sukišti į šiukšlinę vien dėl to, kad jie net laikė šio lygio, kartais užduotis, kurias turėjome padaryti, buvo per sunkios. Jie gali žaisti geriau, bet prarado Signą Brazdeikį nepavyko rasti tinkamo pakeitimo ir žinai, jau eina į to vasarą. Ir tas toksai kažkiek jau atsigrėžimas ne nuo tas, kas nuo jo priklausė. Ir labai primena tos, kai tik Trinkerį pasirašė sutartį su Žalgiriu ir su vienu užsieniečiu vokiečiu, kai kalbėjau, jisai net nubrėžė scenarijų, kaip viskas atrodys šį sezoną, kad pradžioj bus adaptacinis laikotarpis, Trinkerį nebus kaltinamas, po to, jeigu sieks geresnė serija, su savo žodžiais Trinkerį taps dievinamas ir jau kažkas tik tais pradės nesekti, viskas bus atsigrėžta ir šiemet Trinkerį yra neliečiamas. Nors pats Trinkerį, tik atėjęs į Žalgiris, pasakė, kad aš šį sezoną tikiu šitą komandą, neveltui čia ateinu šį sezoną, nes aš tikiu, kad galima su jais kažką padaryti. Tai tas toksai pralaimėjimas, kur tu pralaimi realiai 36-37 minutės beviltiškai ir toks monologas, kur jau tu kalbė apie kitą sezoną ir tai, kad ne nuo manęs čia viskas priklausė, kažkiek keistai man skambėjo. Ir dar viena jo keista citata, kur, žinai, mes turim kalbėti apie trenerio tai, kai jis pakalba, nes tai yra jo irgi darbo dalis ir tu trenerį irgi vertini pagal tai, kaip jisai komunikuoja su žiniasklaida, nes iš esmės taip jisai komunikuoja su fanais ir tam tikra dalim komunikuoja su savo krepšininkais. Ir vienas jo sakinys irgi man toksai, kur primindavo tos irgi senesnius laikus, kur atvažiavę užsieniečiai teisindavosi šitaip, tai Trinkerį sako 6-6 su manimi Eurolygoje, su tokiu būtume play-offuose. Mhm. Šitas sakinys, kurio tu nesitikė išgirsti iš lyderio, kuris, žinai, ką tik pralaimėjo rungtynės, kurio komanda daugiau mažiau buvo atskalbta, okei, ten galės sugrįžo, bet iš esmės atskalbta buvo. Ir tai skamba kaip didžiulis pasiteisinimas, kaip savo situacijos šlavimas ir kažkaip jos norėjimas parodyti geresnė, negu jinai yra. Ir tokius dalykus per savo gana ilgą šitą darbą esu girdėjęs tik tai iš užsieniečių, kurie atvažiuoja į Lietuvą ir dirba prie mūsų topinių komandų. Ne iš ne vieno lietuvio, kuris ateitų vidurį į komandą, taip tokio pasiteisinimo aš nesu girdėjęs. Šiaip toks klėdėsiukas, Vovaras galėtų sakyti 3-0 su manimi, su tokiu rezultatu mes čempionai, nu klausyk, nu čia visas sezonas ilgas, žinai. Tu žinai, tu apie tokius dalykus nekalbi, kai va, tu esi aukštumoje, nes tada akivaizdu, kad tau nereikia ten kažko tai. Tu labiau kalbi, va, turbūt, kai nori kažkiek pakelt savo akcijas, kai jos vat smunka. Tai šiuo atveju jos kažkiek tai pasmuko ir tu vat tokį, žinai, iššauni, kuris tikrai neskamba solidžiai iš tokio žmogaus, kur tu tikėsi iš jo daugiau. Jo, kažkiek nuvylė ta kalba, nes irgi sako, reikia turėti fiziškesnius žaidėjus, kad vat mesti iššūkio tokiam kaip Bayernui. Tu prisimeni tą pernai metų Žalgirį, Žalgiris buvo top 3 fiziškiausia komanda ir kas ten nuo jos labai pasikeitė, Evansas vietoj Taylor'o, okei, Brazdeikio netekom, tą irgi pamini, ateina Samneris, čia netitinka, bet po to Menekas ir Polonaras, tai tas fiziškumas minimaliai gal ir yra nusileidęs, tai sakyt, kad reikia... Gal gali sakyt, kad Butkevičius netoks geras, koks buvo praeitis metais?
Nu jo, bet sakau, tas kaltinimas ne savo darbu, o kažko po tokio pralaimėjimo man nu, neskambėjo smagiai. Šiaip kaip ir sakai, žinai, skaudžiausia yra tai, kad atrodo, tos komandos, kurios kovojo dėl tos 10 vietos, jos dabar daro viską, kad tik tai kuo daugiau pralaimėti. Jos staiga ta 10 vieta tampa nebe kažkokia tai labai tokia garbinga, bet ta 10 vieta, kur tokie, kas iš tų blogai šiuo metu žaidžiančių komandų bus trupučiuką geresnis. Partizanas atidaro dureles Anadolu, pasimkite tą 10 vietą. Anadolu nuvažiuoja Villarbaną, atsikrauna nuo atsvėlę. Partizanas per paskutinės 6 rungtynės 1-5. Valencija 1-5, Milanas 2-4. Kas šitoj kovoj, kas dar vyksta, Efesas turi 3-3 per paskutinę 6, tai va dar balansuoja. Bayernas turi 4-2 per paskutinę 6, bet Bayernas turi gana sudėtingą tvarkaraštį, sudėtingiausią realiai iš visų šitų komandų, kurios kovoja dėl kelalapio. Ir Bayernas turi pranašumą prieš visus išskyrus Milaną ir Efesą, turi ir prieš Partizaną ir prieš Valenciją. Valencijos yra turbūt lengviausias grafikas iš visų likusių komandų, jeigu aš dabar, jo, teisingai, Valencijos yra lengviausias grafikas, irgi vėl, vat, Laurino mūsų duomenis paskaičiuoti, bet Valencija neturi prieš nieką tarpusavio pranašumo išskyrus prieš Efesą. Tai Valencija, jeigu renka su Partizanu vienodai, jie bus žemiau, renka su Bayernu vienodai, jie bus žemiau, renka su Milanu irgi bus žemiau, taip kad Valencija irgi nėra čia geroj situacijai. Tarsi Partizanas vis dar geriausiai situacijai, bet ir jų tas tvarkaraštis dar yra toks pusė velnio, ar ne, ir neaišku, kaip čia jam. Partizano laukia Baskonija, Madridas, Olimpiakos, Alba ir ta pati Valencija. Man tik įdomi veikia tas domenų analitika, pavyzdžiui, tu dabar pasakai, kad Valencijos yra lengviausias, Bayernas sunkiausias, bet taip atsiverti popierių ant popieriaus, nu, aš nežinau, kur gali būti labai lengvesnis Valencijos, žiūrint į Bayernų situaciją. Valencija su Bayernu žaidžia tarpusavyje trečiadienį, Valencijoje. Tada Valencijos laukia išvyka į Monaką, išvyka su Makabiu, namai su Osveliu, okei, lengva, ir paskutinė išvyka su Belgradu. Tai aš čia jiems matau vieną pergalę tikrai, kuri bus taip namie prieš Osvelį. Bayernas iš tų rungtynių žaidė dar 3 namie, su ta pačia Valencija tarpusą išvykoje, tada namai, okei, Makabis, Barsa, Pava, stiprus varžovai, bet namai, man atrodo, namų faktorius, nežinau, kiek tai atsispindi domenų analitikoje. Čia tam yra atsispindi, jo, vertinant, kaip tos komandos žaidžia namie ir išvykoje, tiek varžovai, kurie atvažiuoja, kaip jie žaidžia išvykose, tiek kaip tu pažaidi, pavyzdžiui, namie ir atvirkščiai, kai tu žaidi išvykose. Tai aš sakau, man žiūrint tos tvarkaraštis, man atrodo, Bayerno ir Partizano šansai žengti tą 10 vietą užimti yra geriausi šiai dienai. Šiaip, iš tikrųjų, vertinant pagal tai, susidėliojus tas komandas, iš tikrųjų, Bayernas su Partizanu atrodo kaip realiausi kandidatai. Nu ką, tai šią savaitę turėsim daug reikalų, nes ir antradienį, ir ketvirtadienį Žalgiriukas lošia, tai mes susitiksim dar vienam podcast'e. Aš čia dar nesakau, kad mes šitą baigim, bet tiesiog, kalbant apie tai, dar ką veiksim šią savaitę. Tai penktadienį turėsim. Penktadienį bus dar vienas viešas. Abiejų, su Virtus ir su Baskonija. Įdomu, nes Virtusas turi nesuvestų sąskaitų su Žalgiriu po tos sezono pradžios. Ir šiaip tokių įdomių veikėjų, ir Tornike Šengėlį, ir Marko Belinėlį, ir Haketas atvažiuoja, visi seniukai, visi patyrę, visi Virtus starai. Virtus išvykai paskutinį kartą laimėjo sausio 5 dieną prieš Berlyno Alba, po to iš paskutinių 10 rungtynių 3 pergalės visos jos namie. Tai Virtusas atsimušė irgi į realybę, bet labai daug iškovojo pradžioje, kad kažką prarastų labai. Nu, jie bus įkrintamosiose. Atvažiuoja Jono Miklovo mėgstamiausia trenerė, Luka Banki, taip? Bet čia realiai mėgstamas, aš nesakyčiau, kad mėgstamiausias, bet tikrai vienas iš mėgstamiausių. O ketvirtadienį jie atvažiuoja kitas rimtas vyras, Tadas Sedekerskis su Baskonija, irgi bus labai įdomu. Tai va, kalbant apie dar įdomius dalykus, Žalgiris pratėsė sutartį su Brady Maniku. Ir man tai šiek tiek netikėta, nes buvo pasirodžiusių kalbų, gandų ir tikrai pagrįstų, kad Brady Manikas gali palikti Žalgirį ir kad rimti klubai, kad Realas gali jį pačiupti. Bet viens plus viens ir dar tas pliusas Žalgirio, kitaip sakant, 2 metam pasirašė, dar 2 metam, kitam ir dar kitam, aš taip suprantu. Tikrai Žalgirio tas pliusas, aš nežinau, kieno pliusas. Buvo parašyta insiderį taip, aš dar kartą galiu paskaityti, kaip pat Žalgiris iškomunikavo tą naujieną apie Brady Maniką, kad šitas pliusas buvo labiau Brady pliusas, kurį dabar turėjo. Ir vasarą Brady drąsiai galėjo priimti sprendimą. O dabar pasirašė 1+1, tai kitam ir dar kitam sezonui su Žalgirio labiau pliusu.
Žalgiris spręs aktyvuoti jį ar ne. Žiūrėkit, kaip parašyta. Amerikietis ir toliau rungtyniaus klube, su juo sutartis 1+1 atnaujinta iki 2025-2026 sezono pabaigos. Tai yra iki kito, dar kito sezono pabaigos. 1+1 kontraktą Menekas su klubu pasirašė praėjusią vasarą, tačiau turėjo galimybę po sezono ieškotis naujos komandos. Atnaujinta sutartis šios galimybės nepalieka. Tai nepalieka šią vasarą. Nu, aš taip, tai jo, bet ne, šią vasarą. O gal kalba o ir apie pliusas, kitą? Ne, dažniausiai tie pliusai, jie dažniausiai būna tokie iš abiejų pusių, okay. kad tiek vienas gali nutraukti, jeigu Žalgiris nenori sumoka okay. tam tikrą sumą, tiek žaidėjas gali sumokėjęs išpirka išeiti. Taip, palieka man dar klausimą, koks ten tas pliusas, nes gal čia taip... Ne, čia kalba jau, kad nepaliekant galimybių išeiti šią vasarą. Taip, taip, tiesiog taip. Tiesiog buvo uždarytas klausimas šitos vasaros. Nu, tai bent sezoną dar turėsim, bet gal ir du dar, kas čia žino tą vyruką. Tai man tai labai smagu, aš aišku, jo tą gynybą žiūrėti negaliu, bet tai ką dabar jau padarysi, taip jau yra. Nu, bet sunkiai, krašto polėjo pozicija uždaryta, su Šmitu irgi yra ilgalaikis kontraktas, tai jau čia kaip ir atrodo ramu. Turbūt klausimas didžiausias bus dėl vidurio polėjo dabar, kokiu keliu nuo į Žalgiris. Šiaip gerai atrodo ketvirti numeriai dabar. Jau kai tokioj sezono stadijoje turi išsaugęs savo du ketvirtus numerius, kitam sezonui ir tu žiūri Šmitas, kad tu gali duoti, žaidžia per ketvirtą, penktą poziciją ir Menekas, kaip jis atrodo prie Trinkierį. Toks pasirašymas jau irgi indikuoja, kad pats Trinkierį ruošiasi darbams kitiems sezonams, ten jokių ten išėjimų, kad ir opcijos buvo paliktos, panašu, kad nebus. Tai toks išlaikymas mėgstamo savo žaidėjo irgi yra geras laimėjimas, ypatingai kaip sakai. Nesutinku, kad čia jau kažką labai rodo, Trinkierį dirbo darbus, bet jeigu Šaro atveju prisiminsim, jisai išėjo į Žalgirį irgi privežęs čia ir Blaževičių ir Vasturijų, tai... Ta situacija kartais labai greit pasikeis. Gali labai greit pasikeisti, jo, bet panašu, kad šiai dienai jisai taip galvoja. Ir pasižiūrėjau, kas turi dabar tos garantuotus kontraktus Žalgirį, nes kadangi pats Trinkierį jau užsiminė apie tą sudėties keitimą vasarą, tai 7 kontraktai dabar yra garantuoti kitam sezonui. Gynėjų linijoje Lekavičius, Dimša, Gedraitis turi tikrai kontraktus kitam sezonui. Ir polėjų linijoje Ulanovas, Butkevičius, Menikas ir Šmitas turi kontraktus kitam sezonui. Tai reiškia, kad tau reikia pagrindinį žaidėją, pagrindinio atakuojančią gynėją. Pagrindinio centro. Ir čia tokie rimti dalykai. Pakeisti Evansą, pakeisti kažkuo geresnių Heisą ir susiras dar atakuojantį gynėją. Čia tokius tris rimtus legionierius, tris rimtus pirkinius reikės daryti Trinkieriui. Labai įdomu, ką va, toksai žmogus kaip jisai, kur garsėja neblogą selekciją rinkui, va, ką jisai įsitrauks. Bet ir dabar, žinai, iš Trinkierį retorikos, kaip jisai kalba apie tuos įbaką, kaip, pavyzdžiui, kalbėjo, ir kaip jisai išsiplečia apie tą mintį, kad Eurolyga tapo sena lyga. Ir tokiai lygai, tokiai žiūrėjai lygai reikia patyrusių žaidėjų, kurie yra atsparus bet kam. Tai tokia jo mintis, kad jisai daugiau rinkai pradžių žiūrėtų patyrusio krepšininko, seniuko, o ne iš žemesnio lygio ateinančių žaidėjų, kaip buvo prie Šaro. Žinai, pažiūrėsim, kaip bus iš tikrųjų, bet vien jau ta retorika, kaip jisai vertina tuos vyresnius patyrusius žaidėjus, pasako, kad nu, panašu, kad tokia bus kryptis. Nu jo, aišku, tie seniukai irgi paveda vat, su realu, kaip atsitiko antram rate, ne? Iš 11 paskutinių rungtynių, nu dabar 12, nes ką tik laimėjo. 5 pralaimėjimai. Dar pridėk, kad FSU tik per plauką įkretė, ten 130-126 po 4 pratesimų, kad Olympiakos atstampė juos, kad Makabis vos ten jau nepribaigė, tai tas antras ratas galėtų būti su daugiau pralaimėjimų negu pergalių. Tai žinai, realas. Tarkim, su visais seniukais pradžiai atrodė nenugalimas, bet dabar tu matai, kad gal ir amžius kišakoja. Aš manau, kad jie tiesiog laukia tų atkrintamųjų. Antras ratas prastas jiems, bet... Bet jie pavargė man tokie, tikrai atrodo. Nu, aš apie tavarišą nešneku, kur šiaip ankyje. Gal nuo pergalių. Gali pavarti nuo pergalių. Kampaco tai negyvas. Man antroji, pavyzdžiui, pusė sezono, ypatingai šioje atkarpoje, geriausias klubas Eurolygoje dabar yra prie Olympiakos. Tu jos žiūri. Pradžioje atrodo, nėra ko pakeisti Luko, kai Petersas pakeitė gerai Vezenkovą, bet ta sistema, kaip jinai veikia, kaip jie gali 20 sekundžių malti kamolį ir be jokios panikos paskutiniam sekundėm atakuoti krepšį, be jokios panikos, 20-21 atako sekundė atrodo, reikia kažką daryti, dar vienas ekstra perdavimas į kirtimas taškai. Ir tu juos žiūri ir dažniausiai tu nemėgsi tų tokių gynybinių komandų, sunkių komandų, bet tu žiūri jų gynybą ir tu gražiesi. Dabar tas derbis su Pao. Nu, jis buvo nerezultatyvus, bet ten pažiūrėti tikrai buvo ką, tai vienas geresnių rungtynių sezono. Nu jo. O kalbant apie pratestus kontraktus, praeitą savaitę kontraktas buvo pratestas ir su Pauliu Matėjūnu, Eurolygos vadovu.
Kaip suprantu, buvo būtent ir ateita prie tų terminų, prie tų kadencijų, apie kurias Paulius kalbėjo prieš ateidamas į šitas pareigybės, tai būtent 4 metų kadencijai tiek su Pauliumi, tiek su Dejanu Bodiroga buvo pratesti kontraktai. Ir aš galvoju, kad kažkiek pas mus šita naujiena tarsi priimta, tarsi savaime suprantama. Žinai, kai ir Paulius buvo paskirtas Eurolygos vadovų, irgi tarsi savaime suprantama. Nežinai, čia toks, kur turbūt, kai tu tą žmogų tiek metų žinai, kai jisai šalia yra, kai jis jau čia viskas su juo aišku, jį kažkur paaukština ir tarsi, tai jo, taip ir turėjo būti, viskas gerai, jo. Bet kai tu taip žinai, trupučiu, kad gal atsitrauki, ok, jisai prabuvo metus ir jis dabar davano dar 4 metus, Šiaip čia yra didžiausias įvertinimas Lietuvos krepšiniui. Turbūt didesnis būtų tik tai, kada... Marčiulionis okay. NBA laikai vadovavo. ok, Karnišovas vadovavo Chicago Bulls, ne? Tai yra irgi milžiniškas įvertinimas didžiulis. Bet čia vadovauja lygai, kad ir antrai lygai. Ir aš galvoju, tai yra aukščiau, negu vadovauti komandai, žinai, net NBA. Vien kodėl jau aukščiau? Nes tu esi... sprendimų priėmėjas pačiu plačiausiu mastu. Tu jau bendrauji su pasaulio galingaisiai, su visais. Tu sėdi prie vieno stalo su to pačiu Silveriu, su to pačiu Garbachosa. Tu net su valstybių vadovais jau sėdi, dėl to, kad tu, nu, sportas rimtas reikalas ir kai kuriais atvejais tai būna ir vyriausybinių lygių daromi dalykai, ne? Tu jau pačiam aukščiausiam, pačiam diplomatiniam sporto lygyje. Tu jau su Silveriu skambinėsi kaip 2 lygų vadovai pasikalbėti apie lygų ateitį, gal kartu bendradarbiavimus ir taip toliau. Karnišovas vis dėlto vadovauja tik tai klubui. Kad ir rimtam, ir milžiniškai galingam. Ir čia toks sakau, kur, žinai, sustojom, visi gal pakalbam apie šitą, nes čia nėra tiesiog, kad žmogus buvo paskirtas, žinai, va, tu tai sužinok, aš tokias, geriau pagalvojau ir aš irgi pritupiau iš tikrųjų, kiek jisai nuveikė, žinai. Aišku, tas 4 metų kontraktas, Bodirogai turbūt iš viso už gražias akis, jam irgi kol kas avansų, nes nu, jis tai dar nespėjo kažko ypatingo nuveikti, bet ką tai jau rodo? Tai rodo, kad vis dėlto tą sprendimą priėmė 13 vadovų. Kad jiems, bendraujant su Pauliu Motiejūnu per Zoomus ir tiesiogiai susitinkant, nekyla klausimų dėl pasitikėjimo ir kad jiems jisai padėjo surasti tą ryšį bendrą, apie kurį tiek buvo kalbėta, kad ten reikės sujungti, suvienyti tuos genakopulus, tarkiu, kaip jį daliniškai gerų vaizdelių YouTube'e pasižiūrėjo, koks jis psichas yra, tai wow. Per derbį užsikūrė prie pirmo eilį. Ir Vovaras žiūri, ir Vovaras ramina genakopulus, ačiū dar tais laikais. Ačiū dar iš senų laikų. Tie, kas dar nematė, šiaip mūsų Hebra irgi buvo Atėnuose, yra vlogas išėjęs vakar, Donis ir Gytis irgi video, irgi kai užsirūko galėjau ten tiesiog. Jo. Tai va, tai Pauliui pavyko įtikinti juos, kad jisai gali juos suvienyti ir akivaizdu, kad jie tiki juo, tai čia jau daug yra, žinai, kur net aš juo netikiu, taip turbūt kaip jie juo tiki. Kur tas susiskaldimas, jisai buvo akivaizdus paskutinius, turbūt realiai nuo COVID-o. Realiai, vat, kaip ir yra dabar žiūrima atgal, COVID-as paskandino galiausiai Jordi kėdę, nes tiesiog buvo pamatyta, kiek mažai lyderystės yra atvejyje, kuris yra neįlinis, ar ne, kur tarsi tu turi priimėję sprendimus, kurie yra ne tavo įprasto režimo, ten kažkokie tai sprendimai, o kur tu reikia priimti kažkus drąsius, čia ir dabar, greitus, nekasdienius. Ir ten buvo situacija, kur susviravo labai stipriai pasitikėjimą Žordį, ir nuo to laiko tas skilimas buvo didžiulis, atsiminkim, tas pa Žordį buvo išbalsuotas iš esmės dėl vieno balso, ten 6-5 maros buvo tos skilimas, tuo metu 11 komandų balsavo. Ir Žalgiriukas buvo viena iš tų, kur balsavo, kad reikia auti. Žordį, kaip jis sakė, kad Paulius su peiliu man į nugarą. Nežinau, ar tai sakė... Kažkas link to. Tai... Bet girdėjau, kad... Ne jisai, bet labai artima jo aplinka, tą yra sakęs. Jo, kad dabar jie pietavo čia ką tik Žordį su Paulium, tai tie santykiai, žinai. Nothing personal. Va tai irgi yra, žinai, irgi turbūt tam tikras Pauliaus gebėjimas turėti tą santykį, nepaisant to, kad realiai tu buvai vienas iš tų, kuris inicijavai tą Žordį pakeitimą. Tai jiems net su Vatutinu reikia bendrauti. Aš tai įsivaizduoju, kad jis apsidėmė iš karto po pokalbio, bet jisai turi tai daryti, nes tai yra vienas iš valdybos narių. Tai diplomatijos lygis turi būti pats aukščiausias bendraujant su tokiais, kaip Vatutinas. Nežinau, ar apsivėmė, nes bendrauja ir Caskas vis dar dalyvauja. Privėt, Paulius. Nu, aš žinok, tą vientą išgirdysiu. Manau, gal tai labiau būtas daro. Zdruvą. Jo, bet grįžtant, žinai, prie pačios idėjas, nu, iš tikrųjų, lietuvis sėdi šitam poste ir stumdo
ramiai tuos šachmatukus, žinai, kaip čia kas toliau bus. Praeitą savaitę neįvyko tas ilgai lauktas paskelbimas dėl Dubajaus projekto atėjimo į Eurolygos visą šeimą. Sako, šią savaitę yra to laukiama, to patvirtinimo, pirmiausia laukiama pačios Adrijos lygos patvirtinimo, kad Dubajaus komanda ateitų į tą lygą, o paskui ir to pačiu į Eurocupą, jau kaip čia kurį laiką kalbama. Kur vėl, žinai, tu gali turėti visokias nuomonės, čia gerai, negerai, reikia, nereikia keisti pavadinimą, kaip siūlo Duško, jeigu čia ateina komanda iš artimųjų rytų. Bet to pačiu tu matai, kad... Gal bus paprašiau patį Duško pakeisti, ne? Aš kažkaip irgi, aš, man keisti kažkokie tokie pavadinimų keitimai, žinai, koks skirtumas. Čia Eurovizija turi vadinti nebezį Eurovizija, nes Australijos dalyvauja, žinai, atstovai. Nu, čia toks jau prisikabinėjimas. Ja, bet tai irgi yra tam tikrai... Rusija irgi praktiškai visa ne Europoje, ne? Ar ten kur CSKA daug metų žaidė, ar ten žydai, Izraelis ir taip toliau. Čia prie visko gali prikipti. Bet čia, žinai, bet čia irgi indikuoja... Turkija irgi kiek ne Europos yra. Tam tikra situacija, kurio yra Eurolyga. Jeigu Eurolyga yra linkusi priimti į savo šeimą komandai iš artimųjų rytų, tai irgi yra artimiai rytai. Tiesiog, nu jam, middle east, kažkai viduriniai rytai, ar ne labiau. Jeigu yra linkusi priimti komandą iš tų kraštų, tai irgi indikuoja, kokioji finansiniai šiknoje yra ir kaip jie stipriai pralaimi dabar NBA. Ta prasme, kodėl šita lyga yra sena, ne, vat, kaip mes kalbam, ne vien mes kalbam, treneriai kalba, kodėl tai yra sena lyga. Nes visi talentai išvažiuoja į NBA. Kad ir jiem ten yra geriau būti 14, 15, 16 žaidėjai negu čia. Ir tiesiog pinigais yra baisiai pralaimima Amerikai, kažkokių prošvaišių didžiulių nėra ir čia vat ateina kažkuri komanda, kuri tikrai nemažą atneša pinigų kapšą. Mano galva, tas kapšas galėtų būti dar didesnis, bet turbūt irgi yra indikacija Eurolygos derybinės pozicijos, kiek jie negali būti kažkokie tai agresyvus, reikalaudami dar daugiau iš tų arabų, jeigu jie ateina su tokiais pinigais, su kokiais ateina. Taip kad čia turbūt reikia suprasti realybę, ar čia mes norim toliau turėti lygą, kurioje viskas labai miela ir faina ir mes čia toliau žaidžiam, bet nėra pinigų ir tie žaidėjai vėl vat, tokie senstantis. Ar mes atsidarom duris į rinką, kuri yra ne mūsų rinka, bet kuri mums potencialiai gali padėti užaugti. Tai čia turbūt va čia yra esminis atsakymas, o ten tinka, nepatinka, sunku skraidyti komandai, bet kuriai Europos, nuskristi vieną kartą per metus nėra problemos. Problema, ir aš nesivizduoju, kaip jausis būtent tą Dubajaus komandą jiem bus, kiek jie turės keliauti. Na, bet čia mes prie to paties grįžtam, kad jie turbūt didžiąją laiko dalį praleis gal net ne Dubajui. Bet tai, kad Motiejūnas lieka ketverius metus Barcelonoje, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad planas arba bent jau teorinis variantas, kad trumpai pasistažuoja Žalgirio savininkas Barcelonoje ir grįžta toliau vadovauti Žalgiriui, kad jau tai atkrenta, kad Paulius Jankūnas lieka Žalgirį ilgam. Ir čia irgi jam rimtas iššūkis. Šitas kontraktas Pauliaus Motiejūno, Pauliui Jankūnui irgi sako, kad broli, sunkus metai, sunkios patirtys, gerokai gavai šalto vandens, bet tu čia ilgam. Ir gal net, nežinau, pačiam Jankūnui gal irgi kils minčių apie tai, kad galbūt pastiprinti reikėtų savo ofisą, savo komandą ten, kas jam padėtų kai kurios dalykus daryti. Manau, kad tikrai yra apie ką pagalvot po šito sezono ir po kalno klaidų, kad dėdė Paulius negrįžta iš Barcelonas, kad tu toliau lieki čia su pagrindiniais raktais ir pagrindiniu durų kodu, tu jį žinai. Tai man įdomu, gal net Žalgiris savo ofisą pasistiprinti, žinai. Nu, žiūrėsim, vasaros dalykai, man irgi įdomu, kokie bus pirmieji, nes Motiejūno, okei, pirmieji metai, jisai kada rugpjūčio tik tais mėnesį prisijungė prie to ofiso, tai realiai pamatyti kažkokių ypatingų darbų tu tiesiog negali daryti, vienu metu kontraktą gaunti, tavo tiesiog yra tikslas įtikti visiems klubams, visiems A licencijos turėtojams, tai tą pavyko padaryti, Paulius tikrai išsiskiria savo komunikaciniais gebėjimais, tas suvienijimas irgi komandui. Akivaizdžiai matosi ir sakau, yra tų didelių darbų, yra didelių dalykų, kaip ten apie formatą kalbama vis apie tą klubų skaičiaus didinimas, bet yra ir tokių minimalių darbų, kur atrodo, kad galima juos padaryti labai nesunkiai, kad lygos įvaizdis pagerėtų, kad ji taptų dar priimtinesnė fanams, tai mes jau esam kalbėję apie tą žaidėjų traumų reglamentavimas, labai paprasti dalykai. Kaip, kad praneštų. Taip, iki turo pradžios nebent nenumatytas atvejis įvyksta. Kitas dalykas, tas rungtynių laikai. Irgi Paulius Motiejūnas sakė, kad lygtais to nežada keisti, nu, bet man atrodo labai geru
scenarijumi nuėjo UEFA čempionų lygą, kaip jie padarė anksčiau, viskas vykdavo irgi vienu metu ir tu per vieną vakarą galėdavai pažiūrėti vienas rungtynės. Dabar yra padaryta, kad du mačai, kalbu apie grupę etapą, du mačai prasideda 2 valandom prieš kitas rungtynės, tai vienas prasideda 8 valandą, kitos 10 valandą. Tai tu bent padaryk du tokius laikus, kad tu žiūrovas tą vakarą galėtum pilnai pažiūrėti du mačius be jokių sustabdymų, be jokių pertraukų. Man atrodo, kad tai nėra sudėtingas atvejis padaryti ir sakau, kosmetinis pakeitimas, bet kuris labai pakeistų lygos prestižą. Ir čia tikrai visiškai kosmetinis, kuris tiesiog yra kažkaip labai sunkiai aiškinamas, kad tai yra sunku pakeist. Bet tai yra turbūt irgi tam tikri dalykai, tam tikri kontraktai, kur tu negali atėjęs per pirmus metus išspardyti absoliučiai visas duris. Tu turi pradžioje tas duris tvarkingai darinėti, kad nesusigadintumai iš karto savo to santykio. Tai aš įsivaizduoju, žinant ten tą organizaciją, kuri per tiek metų buvo tikrai gana stipriai apkerpėjus ir pripilyjus, aš įsivaizduoju, kad ten tų iššūkių daugybė yra ir viduje išsivalyti organizaciją, bet kurią organizaciją atėjusi ją po daugybės neveiksnumo metų, o aš tikrai galiu sakyti, kad tenais neveiksnumo Eurolygoj labai daug buvo, atėjusi organizacija, kur daug buvo neveiksnumo, tu turi turėti labai aišku planą, kaip tu jį gyvenisi. Tu negali iš karto ten paimti, nukirst 20 galvų ir galvoti, kad viskas čia bus gerai ir dabar važiuos. Tai iššūkiai, sakau, jūs vizduoju ir tie vidiniai, iššūkiai ir tie išoriniai su kontraktais, su NBA įtaka, su FIBA. Dabar šiaip nemažai yra kalbų ir vėlgi, kas pasikeitė pagaliau Europos krepšinį, pasaulio krepšinį, kad FIBA, NBA ir Eurolyga sėda prie vieno stalo ir kalbasi. Ko šiaip irgi nebūdavo. Būdavo kažkokie tai, vat, nežinau, ambicijos, interesai, ego ar panašiai, kur tiesiog negalėdavo vat, europiečiai prie vieno stalo susėsti, jau negalbant, kad dar ir NBA pasikviesti šitą. Arba NBA pasakydavo, vyrai, čia jūs pirmiau išsiaiškinkit tarpusavį, tada ateisim mes pasikalbėti. Dabar jie susėda ir jie susėda gana dažnai ir jie kalbasi. Ir Paulius vos nesminis žmogus. Ir Paulius yra vienas iš šitose pokalbiuose. Vienas iš trijų žmonių, kurie sprendžia čia klausimus. Jo, tai sakau, ar kitokiu, žinai, tu taip pažiūri. Ir šiaip žinok, aš dabar galvoju po šito kontrakto pratesimo su Motiejūnu, jis irgi bus kur kas agresyvesnis ir ryškesnis ir gal net drąsesnis priiminėjant sprendimus. Nes nu vėl, tu gal net savo ofiso taip stipriai neįsivaliai per tuos metus, nes tu nežinojo, ar čia tikrai aš ilgam, kam čia, žinai, darysiu drastiškus pokyčius, jeigu čia mane tuo labiau, kad jeigu dar juos ir darysi, tai dar klausimas, ar tau nepasirūpins kėdutę papjaustyt, kad tu iš čia kuo greičiau išvyktumė. Taip, la, Glikmanas bandė daryti kažką ir metus truko. Tai sudėjo jam gražiai čimodaną ir ačiū labai už dėmesį. Tai aš galvoju, kad Glikmanas ten kažin ar labai jau kažką tai kapoja. Nu, bet toks turbūt, kad kažkam labai nepatiko, nes gana greitai, ne? Glikmanas ten turėjo visokių patarėjų prisisamdęs, kas irgi žmonės krepštė galvą, tai tu vadovas, ar tu čia, ar mes ten patarėjam turi mokėti, kurie čia atėjo? Nu, o čia dabar duoda jam 4 metus, akivaizdžiai, daryk ilgalaikius planus, projektus, kurk, rink savo komandą, atleisk stafo, jeigu netinka kažkas, priimk savus. Manau, kad nuo dabar jau Pauliui įsivažiavus ir gavus tikrai jau garantuotą ilgą darbo sutartį, dabar mes pamatysim kažkokius tai aiškesnius jo rezultatus darbo. Tai turbūt jau ir Kazio laišką gavo Motiejūnas, ne? Tai mūsų Labanausko, taip, ne? Komisaro. Taip, mūsų draftų lygos komisaras. Į Barceloną išsiuntė. Fantasy, labai nepatenkintas Eurolygos vadovų Pauliumi Motiejūnu ir kaip vadovas vadovui, nusintė paraginimą. Iš esmės komisaras komisarui. Taip. Nusintė paraginimą tiesiog padaryti tam tikras korekcijas, kai kur net naudodamas necenzūrinius žodžius, kiek jūs laiko dar gali taip nepranešinėti apie tas žaidėjų traumas. Kokie yra dar? Nes mums fantasy neina žaisti. Kokie dar yra esminiai kazio reikalavimai? Komunikacija. Ir komunikacija. Tarp lygų. Jam trūksta šiek tiek Motiejūno komunikacijos su mūsų draftų kazio, ar ne? Ja. Taip. Okay. Nes sako, nu vis tiek, elektroninį paštą galbūt ten nuėsi šiukšliadėžę, bet tu kai išsiūsi jau tą su faksu, viskas užštampuota į Barcelonos ofisą, nu jau atsidarys, žinai. Arba išmės. Kas, bet manau, kad Eurolyga dar tikrai vis dar turi faksą, tikrai naudoja jį ir viskas ten turėtų būti gerai. Taip. Apie fantasy išnekant, nepamirškit čia savaitę, kad 2 turai, tai reikia ten labai operatyviai daryti ir keitimus ir viską. O mes su Kaziu vakar apžvalgos neįrašėm, bet įrašysim šiandien, pirmadienį, tai turėsit nedaug, bet šiek tiek laiko tą
klaikę laidelę pasižiūrėti. Nors jos dabar jau šiaip nieks nebežiūri, tai mes ir nebeskubam jos paleisti. Bet paleisim. Tai Beručka pasikviesi, jis tokiai pasikviesi, nepakvietė. Va, Beručka, tai va. Dabar bus geros nuotaikos laimėjęs vakarą. Matai, nekviečiau po trečiadienį rungtynių susibėt. Ai, tai... nu čia geras tavo ėjimas. Jo. Ir taip pat noris gal paraginti žmonės, kad paskubėtų užsitikrinti vietą basketinius legendiniam sąskrydį, kuris vyks birželio 15-16 dienomis Varnupės sodyboj, įspūdingiausia sodyba Lietuvoje, didžiausia teritorija. Nu ir mes jau ten paruošę esam ir programos, ir judesio, ir pasibendravimo bus visi basketinius LT veidai. Beveik visi, gal ten kažkas netyčia praleis, bet iš esmės su visai susipažinsit. Bus ir kašiorų kokių nors ten gal, o gal ir nebus. Nežadėko nežinom, ja. Kukškojas negalima atsakyti. Nes aš šitą dalyką kaip pasakyti. Bus ir renginys, o gal ir nebus. Bet nusipirkit biletus. Jo, jo, jo. Bet kad bus programos, taip vadinamas, tai šitą aš jums pažadu, nes anksčiau gal net ir pataupydom tą patį eurą. O dabar, kadangi tikrai matom, jog bus bent dvigubai daugiau žmonių negu anksčiau, nu tai jau turim ir tiem atiduot kažką žmonėm. Atiduot kažką galų galia, taip. Taip. Ir, Jonai, dar labai norėčiau, kad tu kaip portalo galva padėkotum mūsų milašiam, kuriem iš tikrųjų dabar jau net nebedėmėsi, o tu juos jau pradėjai ignoruoti, nors tai yra žmonės, kurie per mėnesį sumoka 50 eurų tau asmeniškai. Tai dėl tos antros dalies dar būčiau linkęs pasiginčyti, bet Karoli, tu vis tiek pas mus esi visą laiką teisus. Garbės lenta yra tokia, jeigu nueisite basketinius.lt/plus, ten kur galite ir užsakyti mūsų narystę, bet mes turime garbės lentą, kurioje mes garsiai įvardijam žmonės, kurie mums duoda daugiau pinigėlio, patamsinti yra tie, kurie moka 50 eurų per mėnesį, įprastai prašyti tie, kurie moka po 11 eurų per mėnesį, čia tikrai nemažai tų žmonių ir pavardžių ir vardų ir visko. Na, o milašiai yra šie, Marius OB Solita, Vytautas Ratkus, Ratkaus klinika, AB AXA, Rolkis Rolės Transport AS, Justinas Bakas, Milia Butik.lt, Med Market stalo žaidimas, Viktoras Šurmeliovas, Evaldas UAB Emeritus, Gedrius Grigalius, Marius Tepalų bazė.lt, nauja sąskaita LT, nuolaidos kodas Kazys, MB Audom, Marius Milaševičius, UB Mačiūnai, NT brokeris Balys Kesminas ir Rask akcija.lt. O e-tortas? Ir e-tortas, teisingai. Klausyk, dėl TVLU bazės, tai aš truputį nusivylęs, Mariau, nes žadėjai nuolaidą atvažiavau, dar brangiau man padaryti. Tai nežinau. Bet aš ypatingai noriu padėkoti ir išskirti, yra trys žmonės, kurie tiesiog yra vardas pavardė. Justinas Bakas, Gedrius Grigalius, Viktoras Šurmeliovas. Tiesiog žmonės, jiems nieko papildomai nereikia. Jie tiesiog remia. Atiduoda. Ir atiduoda. Atiduoda. Taip, labai labai ačiū, Milašė, jūs esat jėga. O tarp kitko apie Žalgirio kitus ten pokyčius kito sezono dar nekalbam labai garsiai, ne? A, tu jau kažką nori pasakyti. Paliekam dar, ne, gal palaukiam dar. Palaukiam. Aišku, palaikysim intrigą, vis tiek reikia, vat, kad kažką žino, bet kažko nesakom žmonėm, tokį palikti įspūdį. Įsijungite podcastą penktadienį ir galbūt sužinosite. Gal net prasitarsim jau. Gerai, tai baigiam šiandien. Iki. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.